Я ты меня возьмешь, ну? Давай. Я найду. Давай. Jo, čia jau prasideda miškas. Ir čia biškiai duobių va matas. Gerų. Eina, naku, čia kokia duobė buvo. Vyzė ten. Gerai, kad biškiai apvažiavau. O žiūrėk, mūsų dabar šitie mačyje. Žiūrėk, gerai. Ar šituos ledų nereikia? Bandyki, niung gal. Šviečius normaliai. O, taigi gerai, dabar nedulka. Nes čia matai, čia mišką kelią. Tai čia 70 tau. 70? Nieko čia pažiūrėk, kokie ravai. Ne, čia iš tikrųjų tu pažiūrėk. Taigi saugau, ne, va čia va pažiūrėk, čia pizė. Ne, tai aš čia labai saugau. Kad nebūtų cirkų kaip ten. Bamperiai ar kokie šitie. Jo, pirmos kilometros ir vienas žodžiu bus. Bamperiai, radiatoriai. Matai, dar mūsų ten kliūna viskas, tai... Kas nepražiopsokit to škalo? Važiuok. Nu, nebe labai. Nu, blema, bet tai, kad čia, ble, duobės pizdėts. Nu, mes nenorim sulaužyti startį. Va čia praleisi. Nu, va čia va. Galima dabar jį stebėt, kadu pašoks golfas, sakykit. Aš jums galėtų dabar. Lečia didelį, tai nes nori super laužyti, bet nieką nematau. Nieką va dabar nemačiau, vienu momentu, absoliučiai. Ir da kalnas. Reik čia 70. Blet, 7 aš nematau, absoliučiai, nulis. Nulis. Ne, pizdės, va dabar nulis, va, aš ir dabar nieko nematau. Tai važiuok va, biškai, na. Ne, čia pizė, blet, aina, ne, dulkė šitas, taip, va, aš, na, va, čia tada turi spausti. Ir nepraleidinėti. Nepraleidinėti, aišku, tu spausti. Kaip ir taip. Po to, va, po to jie turi. No. Tai vat jie kaip pas mus pavyja, ne, matai, jie pavyja ant miškelį. Jie ir sekėgi paskui mus, bet jie negalėjo pavyti, nes dulkės. Jie gal tai sėkinė labai laikas. Nu. Opa. Palauk, čia? Čia. Oi. Tu na, blėt. Blėt, čia, matai, gali paskabinti, nes... Pieta. Aik, tu na, blėt. Ne, ta prasme, ratai pasikėlė pas mus, gin... Jeigu vienas ratas ori... Gali paskabinti lygą vietą. Dabar štai iš reto. 70. O čia? Taip. Nu čia žinai, tokiom pievam tai 7. Taigi aš suskopisgi, mataigi važiuoju, viskas gerai. Tai va šito reikia praleisti čia. Tai ko tu nori čia? Ai, čia šitas, bet anas čia kaip iškeltas pakaba. Anas nejau. Kuro čia ratai šakinėja, anas nejau. Tai kažkas tai pasitė, nu jis čia, blėt, ugnį šaudą. Ugnį šaudą pasitė. Ne, tai ten už tai raketą, tai su tokiais negali pakavoti. Kaip jau afigenai. Matai, ugnį šaudą. Nu, tai ten pasi raketą. Ir pakaba, matai, kokia ten afigena pasi pakaba. Bet pasi užsidėk nori kažkas tai. Matai, kaip šaudą. Kas ten šaudą? Bet tai... Gerai, gerai, gana tai šaudą. Žiūrėkit, keliam kraučiu. Pakštėtis, bet čia... Bet įdomi, kad šaudą man įdomi.
suprantu. Toks vaizdas, kad kybrištis. Nu, kad kybrištis. Taigi ten kalkūnė prarodijos, nu ir šaudam. Ne, tai taip, gal ten kliūna ratas. Sergei dabar pagazuok. Ne, ten provežas tai buvo nelabai lengvai, bet aš ištaikiau. Nu, labai arti irgi, matai. Jei gerai, bet nes nuėtas, taigi jo. Tad gali sėsti. O čia irgi, blėt. O, blėt. Negazuk. Ne. Paišim. Pamėta. Tas negazuok, tai žinai. Ne, čia reikia gazuoti. Na, čia blėt. Tai labai arti vis tiek. Nes jie biški, žinai, sulėtės. Bet tu gali sėsti. Taip, kaip jie patį nevažiuotų. Ne, tai vadėk ir važiuoti. Tau žinia labai žinia, taip važiuoti. Negali praleisti nieko. Tai taip, bet jie turi. Važiuok. Gerai šokas. Na, čia, blėt, čia kažkas tai šis čia. Nepanašu jums kelių. Mes tik žinodami šito astros padarėme. Na. Čia vietam tai na. Ne, va čia irgi, nu blagai, blėt, per tokius biškį galima blėt ten pagadinti, nes ir taip viskas čia blėt. Tai nevarau, tai da, tai kaip čia puikai yra. Kaip čia varyti, nevaryti. Bet šiaip tai, žinok, kelmų išmušėm, nes jaučiu, kad galatoja. Ir dabar kuo toliau, to daugiau. Vaik tu, nahui, žinok. Atsargiai, tiek. Čia palauk dabar. Nevažiuok. Bet čia... Gerai, gaza. Dešiniau. Ir čia, kairiau. Kairiau, sakas. A ko čia iš tiesi? Gerai, važiuok tiesi, čia. Bet tai čia tiesi, a ko čia visi stovi? Tiesi. Klimpa pus stovi. A jie netip pataikė? Tai gerai, apsilenkiam žiūrėjau. Apsilenkiam, gerai. Ai, abys. Nu, blėt, bet tai čia lūpikas tai kenčia, blėt. Kelmai pizdėtas kalatojas. Ogi, tu čia tau tai sėgės, miške važiuojant. Va, žiūrėt, čia blėt ant tai. Jiems varšom nepadeda, ten sustoja ir atkėdė. Nu, blėma, čia vietam gal padauginam, nežinok, dabar tai žiauriai, girdi? Kaip kalatojas. Va ta pusė, tai jaučiu kelmas, va tas kur varganas, anas vėl išsilankstė. Ten fui, karočiai, jeigu pašok memoran, ratas iškrystų. Nu tai dabar nieką nebeturim, tai gerai važiuojam. Gal dar nepilnai atsisukęs varžtas, galima prisukęs. Nu, dabar jau taip bandam važiuoti. Tai tuo reikės keistis, kam kilos tai. Tai dar 30. Tai eisimės, ta tokiai stos, šiaip nesistoji. Ne visai, tai dar 5 buvo. Atsargiai ras, tai bet matom, kad jie sukys. Oi. Čia tik jau, čia netlaikys mašiną, Ne, čia kuo jis nai. Keis ravais, tai bet kalas, tai ir girdi, kad kalatojas. Čia ir kalonkė kalama. Ne, man va, tas kelmas, žinok, jaučias kelmas, anas visiškai palaidas. Va, pizdėt, anas taip kalatojas, kad... Bet tai jum be varžta, kaip jie davažiava, kaip tada kalatoja. Taip, bet aš jaučiu, kad jūda viskas pakojama.
nu, pakojam gal, nebet šiaip tik galatojus kelmas. Pakojam, man nėra laisvumas. Anas varganas buvo tas kelmas. Žiūrėj, iš tikrųjų, kaip sakė, čia įsidės ramai. O dešiniai posūkis tau pasavai. Bet čia, jeigu būtų buvę palyta, tai čia būtų... Bet čia, beje, va kaip kalapoja stipriai. Girdi? Visokį garsą iš visų pusų eina. Na čia, prakia, paieško tokių miškelių. Ne, tik čia buvo manas paskėlė tiesiog, gulėjo mažas rastelis. O, gazuoja dabar. Gazuoja, kairė. Gaza! O, čia gali būt biškį paklims. Galą konkurentai. Davai tu gazuok. Tu gazuok. Antru bėgi, būtų darai. Taigi pakur tu, pažiūrėk, aš apie ravai. Tai tuo jau užstriks ma šituos ravuok. Ne, nu tai ble, čia negali laik belenkiek. Taip, nes nu ble, čia tokiais ravais tai ir taip jau viskas kalatojas. Ble, tai toks jau ištums. Tai nakui, čia laikas, laikas išstum. Ble, tą varyčiai. Antru bėgi jung, klims man. Va. Kas gerai. Na, negaliu, blėt, iš viešų išeit, blėt. Blėt, kurva, vėra vairu. Važiuok. Tai negaliu, blėt, išeit iš kurva provežų, blėt. Na, jop, vaju, mat. Na, hui, blėt, kurva, bet kelias, tai čia aiktų, na. Erikai. Sergejai, sėdėjai. Na, oi, blėt. Man čia reikia važiuoti? Čia, gerai. Kažkaip, blėt, baigęs keletą, ne? Netikėtai. Lėtent, aš kaip pamačiau tiek šiukų primestą galvoju. Aš kurva žiūrėjau, lėtent tuos skaičius ir nespėjau net kiek. Ir po to jau pradėjo stabdyti pakelio, kai žiūrė plytas ar dėjo. Važiuoja, ten su mergalkė. Vengi sakau, audinė su mergalkė išvažiuoja. Čia bus 30, gal ne dabar. Bet taip prata net nematau, jam 30.
Bet tai čia sugedis. Jis tiesiog atvažiuoja. Va, ir nesaugo. Pasatas. Pasatas. Tiesiai. Va, važiuojam. Gerai. 30? Tiesiai, 30. Čia 30. Jau, dabar plėt. Aš turmanau. Taigi negi, va, 30. Va, ką tik dabar, va, ir buvo apie šito keliu. Tolėt. Čia visur 30. 30. Tai vat ir dabar mes važiuojam 30, tai viskas gerai, nieko neprarado. Absoliučiai nieko neprarado. Gerai, prarado. Ne. Kur vaksia buvo būti, esu lampa? Ne, tiesa. Jaučiu, ne čia. Ne čia, sūkis pohų čia, per laukus. Bet ten buvo dešiniu, bet dabar... Kokia griovė čia? Va, va čia. Visų laik mes būna taip, kad per varžybų kažkurio metu tiesiog bet vieni važiuojam. Pabrėžim. Va. Žudinė ant tavį. Kur? Žudinė ant tavį. O, ką? Eik, niekas nebuvo. Niekas. Да, за курс 70 галму. Да. Вот кей мат, это такой. Это что там тема, для ру километров за день. Galiorka nevažiuoja, tada priekį čia mažiau mėta, gali greičiau skrysti, kad nors čia. Tai atsiminė tą kartą, šitą matytą. Gerėjimas. Gerėjimas. Tik sakau, įvaizdą. O, gaza.
Palauk, sekundį. Išlipkit gal. Palauk, sekundį. Ne, gerai. Vyt, gaza. Gaza, pirmu bėgiu ir gaza. Bar brasta tavo. Važiuok. Va, važiuok. Dugnais. Stojo langai, blėt, tie pabėgo, na. Ten toliau gal yra kažkas. Šios linkis. Žiūrėk, dar šiek tiek atstumą, po to pat, kai bus 30 ženklas, tada keisim jas. A, tai kelintas kilometras? 125. Tai 5 kilos viršyje, bet tai ten... Viršyje, čia Edva viršyje. Jo, jo. Ir tu važiuok. Gerai, važiuok, bro. Dėl to sakau, da, važiuok. 30 km. Jau viržiokas buvo arti. Vairuoju, taip? Važiuok, važiuok, šitą purvynų. Ne, tai gerai, kad biškai važiuok. Ta buvo... Ta... Važiau, nes man atrodo, kad pasai, aš nuvažiavau... Daugiau. ...jam 70. Tai tu pravažiavai 32, gal 3. Čia kur dėsi, blė, atrodo, tai čia nežiau. Čia į dešinę. Žiau, gal, jo. Kažkaip net tie bėgiai, mano. Žiūrė, pasatės atsvinti. Grum reikia. Grum. Gal. Sėdi kažkas.
taip. Nu, už tai ir nemačiuoja. Nemačiau, blėt, brokai. Alei. Žiūrėl, pirėjai. Da, neaišku, kas bus, blėt. Dėl ko čia įstovė? Dai. Nu, malačiai šitie, mums darbas sutaupės. Jas greičiau. Bet labai nevedauk labai lyg aplėt šonant biškį, nutraukė jam pačią galą. Nu, aš nedaug šį lyką. Kur toliau polsų? Padarė, jau. Dabar, tai jau galima čia, važiuok mačiai.